Visų pirma, tai pagrindinis dalykas tas, kad mes pradėjom su labai gera koncentracija. Ir tai, ką norėjom daryti poliume, būtent tai ir darėm. Tai, ką norėjom daryti gynybai, būtent tai ir darėm. Ir tas mums labai šiandien davė pasitikėjimą savo jėgom teisingi sprendimai. Neišmušė iš pusiausvėros vidinės, netgi jeigu tai buvo kažkokia tai nebūtinai sėkminga taka arba gynyba ir poliume, bet kadangi tai buvo pagal mūsų plane, mūsų plano rėmose, tai mums leido jaustis gan gerai visų rungtynių metu. Ir tuo pačiu leido išmušti varžovus iš pusiausvėros. Ir netgi po to, kada jie metė ir laisvus metimus, jie prametė ir juos. Tai sveikinu visus su pergale. Nevėžio komandos tie tritaškiai pirmoje rungtynių pusėje taip pat vienas turbūt iš tų tokių esminių impulsų davusių tos sudėkusius sparnus žaidėjams. Be jokios abejonės, kada kamuolys skrodžia tinklelį, tai keičia savijautą vidinį iš karto. Tai krepšinis yra tokia sporto šaka, kur tu turi įmesti į skylę ir neleisti varžovui to padaryti. Tai turi labai didelę reikšmę, be jokios abejonės. Varžovai nuolat naudodavosi tą gynybą nuo galinės linijos spaudimu ir nemažai klaidų išprovokavo. Sunku buvo prie juos prisitaikyti, atrodo. Jie truputį kai ką naujo padarė vienoje vietoje ir mes ten daugiau klydom, kurie naujo kai ką padarė, bet mes porą klaidų padarėm tikrai tokių žioplų. Bet džiaugiuos, kad tai leido po to mums, mūsų gera savijauta leido mums susikoncentruoti ir vėl padaryti prieš tą spaudimą tai, ką reikia. Aišku, tos 24 klaidos... Veikios abejonės žudė, veikios abejonės. Turint omenyje, kad mes laimėjom su 24 klaidom, tai retai laimės su 24 klaidom. Cedrikas šiandien žaidė nepilnas 3 minutės. Ar kažkokios problemėlės sveikatos, ar tiesiog toks sprendimas buvo, kad be jo šiandien daugiausiai versitės? Turėjo nedidelių sveikatos problemų ir po to mačiau, kad jisai sunku eiti į rungtynės dėl to. Būtent po tų paskutinių rungtynių, kur buvo visiška kapituliacija, šiandien atrodo ir patys žaidėjai tokie gerai sureagavo nuo pat pirmųjų minučių, ką jūs ir minėjote, ta koncentracija maksimali. Taip, tai ta reakcija į tai, taip sakyt, gali būti lūžio momentas, kaip mes sureaguosime į neigiamus ir į teigiamus dalykus. Nes taip pat gali būti neteisinga reakcija ne tik į neigiamus, bet ir į teigiamus dalykus gali būti neteisinga reakcija. Taip kad ta reakcija yra pirminė priežastis po to sekančių kažkokiu tai reiškės veiksmų ir rezultatų. Šiandien Neptūne Žygimantas Janavičius ryškiausiai spindėjo, turbūt gal ir jūsų komandai buvo netgi lengviau koncentruotis, kai... Na, mes to norėjom. Mes patenkinti to, kad Janavičius išsimetė daugiausiai metimų komandoj. Ir nors jo statistika 20.5 kamuoliai 8 asistai ir išsimetė 12 metimų, tai yra praktiškai dvigubai daugiau negu Bituris kitas žaidėjas, tai jis negalėjo įtraukti kitų žaidėjų į žaidimą. Komentaras sunkios, klampios rungtynės, kokių ir tikėjomės iš tikrųjų atvažiavus į išvyką, bet nesuradom priešnodžių, nei patys kažkaip užpulti, nepataikėm labai tritaškių. Iš tolyje kažkiek ir spaudęs po to krepšių ir nesustabdėm jų kažkiek tų tritaškių tenais tokių svarbių pirmoji pusėj. Tai šitą pralaimėjimą reikia prisimti atsakomybę, man iš tikrųjų nesugebėjau paruošti. Teisingai komandos šiandien nesugebėjau nuteikti teisingai komandos ir pralošėm. Varžovai net 13 polime kamuolių atsikovojo, tai taip pat yra toks vienas iš tų akcentų kertinių. Tai 13, 43, 24 pralošėm kamuolius, atvažiavę tokią svarbią varžybą žaisti, šito negali būti. Nu, tai vienareikšmiškai čia mano nenutikimas yra.
labai neblogai pasiteisino ta gynyba nuo galinės linijos, daug tų išprovokuotų klaidų, perimtų kamuolių. Nu, tai čia jau, kai užpakalį dega, jau bandai kažką kitą keisti, kažką daryti ir kažkiek pavyko, sugrįžome į varžybas, bet buvo per daug paleista tų taškų ir patys nepataikėm. Žygimantas Janavičius šiandieną ryškiausiai spindėjo, toks atrodė momentas, kad vienas laukia karys. Nu jo, Žygimantas dabar geroj formoje yra, tikrai stengiasi, dirba, bet vienas nelaimėsi.